Buvo tokia vietuoklių šeima. Apie vagis. Kokiais čia metais, kokiais 60-ais? Nu, jau tavo gimimo metais. Ateidavo vokti braškių, jo? Nu, ateidavo braškės raudonuoja nuo kalno. Labai matydavosi gerai. Dabar tai namo stovi tenai. O anksčiau šlaite augo, šiauriniai pusėje, jo? Šiauriniai pusėje tai. Nieko savo? Taugi trauka yra, kur aš tave vedžiau. Labai šviesų ten buvo. Nu, šviesų. Medžių ten nebuvo. Saulėje pasodintos tos braškės. Tai taip naukdavo iš to, nuo kelio matydavosi. Tai neištverės tie bernai ateina. Nu tai kas čia per dyvas? Nauosių gatvės, jo. Nu. Nuo Guranskos. Tai reikėjo daboti? Ar ne dabodavot? Nepagavot nei kartą? Gal žmogų lengviau nudabot negu paukščius. Pamėtė akmenėmi švijo ir visą. Ir daugiau neteidavo? Nors žinau, dabar ateidavo ar neteidavo. Nestovėjau ir nežiūrėjau. Tai užteko braškių, reiškia, nuostolio didelio nebuvo. Oi. Vaikas nuskynė braškė, tai čia jau dabar. Bet nieko daugiau nevogdavo iš kiemo, ar ne? Kažkaip nebūdavo vagių tenai. Mažai žmonių gyveno, kiekgi čia buvo tų gyventojų. Nu vis tiek Parembose buvo gyventojų. Nu, pusė seni namai, kur visai seniau. Nu, 100 gal gyveno per visus Parembus. Gal ir to nebuvo. Tai toks užkampis buvo. O tai jūs ant to kalno, tai visai tik Vierka. Nebuvo dar Vierka paskui pasistatė. Žūrau tai buvo. Jie tai čia senai gyvena. Ir po karo jie senai. Net kelio nebuvo. Taip. O tos viešus įdomu buvo jau? Meldiukai tie šalia. Šalia Vierkos. Irgi buvo. Tai jau buvo seni Lenkijos gyventojai čia. Tai per jų dar pervažiavo. Iš apačios ten? Ne, kaip dabar važiuoju. Kaip dabar? Kur iš apačios užvažiuosi. Pervažiavo per Bulves. Kelio jokio nebuvo. Bet barėsi, kad per Bulves jų pervažiavo? Barėsi, kolėsi. Sako, be kelio aš tai negyvensiu, tėvas sako. Ir viskas. Ir viskas. Gal kažkai reikia atsigerti, purnyti. Darykit, ką norit. Tai va taip tėvas kelią padarė. Per Lenkų lauką pervažiavo su sunkvežimiu ir padarė kelią. Ne, iš visko tai burna džiūsa. Kodėl tu trukdai blogą? Netrukdyk. Eik parūkytų, jeigu neturi ką veikti. Tau neramu, tai eik parūkyk. Mamai sunku kalbėti.